Kokia jie? Na, aš buvau. Pavadėlą. Mes pateksime kadrą. Jei, jūs pateksime kadrą. Tuoj pasibaigs. Vienas. Jų švenčių. Nu va. Vienas iš tokių įdomių dalykų, ko visi klausia, tai yra, kaipgi galima išmaniuoju telefonu valdyti Kauno kalėdinę eglutę. Ogi labai paprastai, būnant čia Rotušės aikštėje, reikia ateiti į interneto svetainę kaunoeglutė.lt. Atsidarom internetinę svetainę ir būtinai reikia leisti svetainiai matyti savo buvimo vietą. Tai yra mobilaus telefono buvimo vieta. Ir tuomet atsiranda toks mygtukas, valdykite spragtuką. Paspaudžiam tą mygtuką ir, na, žinoma, keliam akis į eglutę. Ten matom, kad spragtukas mum mojuoja ir džiaugiasi, kad mes jį sušalusi pajudinom. Leidom. Kur mojuoja? Tai mojuoja. Vienas gražus dviratis, bet jisai irgi yra išmanus. O išmanumas jo tame, kad jisai yra prijungtas prie interneto. Irgi vienas pirmųjų minimum Lietuvoje, gal ir pasaulyje, prie interneto prijungtų dviračių. Tai va, tai, o jisai veikia taip. Atsisėdi, nusitaikai žvilgsnį į pelėdą ir pradedi minti. Mes turime užveikti, ir kai pradedam supt stipriau, tai atitinkamai arklys ant eglės irgi pradeda judėti. Dar daug pakankamai didelės apkrovas turi atlaikyti šitas traukinukas. Vieni jį pasuka gražiai, ramiai ir tada pradeda žiūrėti, kaip sukasi. Kiti pradeda, nu, žodžiu, stipriai suk. Tai taip jau jisai padarytas, kad atlaikytų pakankamai didelę. Dėkit ranką. Galit dar tai palaikyti arba biški jį patrint, pašildyt. Šitą, ne? Taip. Jūs esate prie Kauno išmaniosios kalėdinės eglutės. Tai klasikinė žaliskarė, beveik 18 metrų aukščio. Pradės šilbėti, bet tai kai tą jis sudaryta va. Iš daugybės atskirų. Tik tai kai pasakoja, ne visada girdi. Vienas iš metrų. To stendo interaktyvumas yra tame, kad jisai reaguoja į priejusius prie jo žmonės. Dabar jisai tiesiog rodo tiesiog informaciją besikeičiančią. Vat jūs priejot čia iki tam tikros vietos, jisai pradėjo pasakoti. Jeigu norit atėję prie eglutės nusifotografuoti, tai yra, kad jūs eglutę nufotografuoti, tai yra dvi vietos. Tai yra šiuo metu taip esam padarę. Kaip minėjau, pastojai vis ką nors sugalvojam pakeisti tam, kad būtų įdomiau. Tai ir viskas kelbėm kaunoeglutė.lt puslapį. Aha. Tai šiuo metu fotografuoja du dalykus. Jeigu prieinam ir padainuojam prie pianino. Eglutė skarota, eglutė žalia. Pradėjo suktis ir mūsų irgi nuotrauka dabar jau atsirado kaunoeglutė.lt. Aparatas? Yra.